Хиганапа и память. Išėjai lauką, ar tu durnas, ką tam laukia veik, ble? Čia į lauką eit, kai tik pinigų turi, nah, o kai pinigų neturi, tai nah, ten tam laukia, ble, smaukytis, ble, durnas, tu nah. Pats ir eik į lauką, ble, sėdi mano vidikų, žiūri, nah, ir sako, man eik į lauką, pats ir eik į lauką, ble, durniau, tu nah. Jo, man jau, ble. Ką ten tam laukia veik, nah. Vaikštinėt kaip debilai, blėt, ratus suk, nahui. Pats ir eik į tą lauką, nah. Sėdi mano vidikų, žiūri, blėt. Namie sėdi ir man sako, eik į lauką. Eik tu, blėt, nesveik. Čia gi no laiferių kanalas, nah. No laiferių, kurie ant tiek nieko neveikia, kad žiūri, kaip aš nieko neveikiu. O tame ir visas prikolas. No laifer for laifer. Koks aš vykis būčiau, jeigu iš lauko vidikus filmuočiau. Eik, nah, nesąmonė. Šalta tam laukia pučia, nah. Lyja, blė. Eik, sninga pučia, nah. Jos, mat, namie geriausiai. Išėk į lauką, ką tam laukia veik, nah. Tu, blė, seniai laukia matau buvęs, nah. Kad sakai, išėk į lauką, blė. Ką ten tam laukia veik, nah? Mano fanai ant tiek neturi ką veikti, kad žiūri, kaip aš nieko neveikiu. Va čia pasiekimas mano gyvenimo. Nieko neveikimo šau, karočiai. Pats reikia lauko. Blei.